Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime vasario prognozę. Kas įsijungėte šį įrašą iki vasario 12 dienos, tai jau kanale yra patalpinta jaunaties prognozė, kuri galios būtent porą savaičių iki pilnaties. Tai jeigu dar nežiūrėjote, kviečiu pasižiūrėti ir tą prognozę. Na, o vasario viduryje jūs sulauksite jau vasario pilnaties prognozės, kurios galiojimo laikas vėlgi bus 2 savaitės. Tai kalbant dabar apie astrologinius dalykus, noriu priminti, kad kovo mėnesį mes jau turėsime retrogradinį Merkurijų. Kai Merkurijus retrogradinis, mes griežtai sakome ne naujoms pradžioms, stambiems kažkokiems tai pirkiniams. Tai jeigu turite kažkokių tais planų, idėjų savo galvoje, tai skatinu jas įgyvendinti vasario mėnesį arba tada jau palaukti balandžio. Tai vasario mėnesį dar drąsiai galite pasirašinėti sutartis, pirkti būstą, pirkti automobilius, atsidarinėti verslus, individualias veiklas, persikraustyti, eiti į naują darbą. Žodžiu, visiems tokiems naujiems dalykams yra kol kas puikus metas. Tai išnaudokite šansą. Na ir kai visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas - savo saulės ženklą, mėnulio ženklą ir ascendento ženklą. Daugiau informacijos apie tai rasite žemiau po šio video aprašyme. Tai daugiau nieko nelaukdami galime keliauti prie tarologinės prognozės. Avinai. Kas laukia avinų 25 metų vasario 1 savaitę? Bei vienas patarimas avinams apie jų vasario mėnesį. Na kągi avinai, antroji savaitė jums gali būti svarbesnė, lyginant už kitas, kadangi jums iškrito pora didžiųjų arkanų. Tai didieji arkanai mums rodo kažkokius tai svarbesnius, intensyvesnius įvykius mūsų gyvenime. Nuostabiausia savaitė greičiausiai bus pati paskutinė, kažkokios tai naujos pradžios, pilnai vien tik jūsų stichijos ugnies energetika. Patarimas jūsų irgi ugningas, bet pradėkime nuo pirmosios savaitės. Ir jums iškrito taurių riteris, kardų penketas ir lazdų dvejetas. Taurių riteris gali būti vaikinas vandens ženklo, tai yra vėžys, skorpionas arba žuvis, kuris būtent ir turės įtakos jūsų pirmosios savaitės pagrindiniui įvykiui. Šitas vyrukas dar nėra subrendęs, jisai jau yra pilnametis, bet dar jam šiek tiek trūksta iki tos brandos. Jeigu būtų pilnai subrendęs, tai būtų iškritęs taurių karalius, o jums iškrito riteris. Dažniausiai taurių riteriai pas mus simbolizuoja meilės reikalus, kad galbūt pasirodys jūsų simpatija. Galbūt jūs pamatysite, kad kažkam jūs kritote į akį, taip? Jeigu jūs esate moteris, vyrukas gali būtent pirmąją savaitę pasirodyti ir ar pakviesti kavos, ar tiesiog parašyti kažkokią tai žinutę, ar tai pasakyti kažkokį tais komplimentą. Bet problema yra, kad, šiti vyrukai dažniausiai būna labai emociškai intelektualūs, jie supranta jūsų jausmus, toks jausmas, kad jūs sukūrėte tą ryšį, bet jisai gali būti nepakankamai subrendęs ir nepakankamai pasiruošęs įsipareigoti. Taip, vandens stichijos būtent riteriai yra tokie, kad jeigu širdis stuksi į tą pusę, tai aš dabar josiu į tą pusę, po to širdis stuksės į kitą pusę, aš josiu į kitą pusę, taip. Ir gali būti sukurtas toks ryšys, kad atrodo, mes turime tikrai stiprų ryšį, bet vis dėlto šitas žmogus yra valdomas jausmų, emocijų gana stipriai, taip. Visai kitaip kalbėčiau, jeigu būtų karalius, tada jau galima būtų pasakyti, kad jisai jau gali būti pastovus, taip, ir mylėti vieną žmogų, bet šiuo atveju dėl to pas jūs ir gali kilti kažkokių tais konfliktų, nesutarimų, nes jums čia iškrenta kardų penketas, tai yra nuomonių išsiskyrimas, tiesos ieškojimas, pyktis su kažkuo tai, susiginčijimas ir toks jausmas, kad
ar jums nepatiks, ką šitas žmogus pasakys, taip. Ir tai nebūtinai jūsų meilės objektas, tiesiog gali būti būtent vandens ženklo žmogus, dar nepilnai subrendęs, taip, bet jau pilnametystę pasiekęs. Tai vat kažkoksai tais pyktis, nesutarimas gali būti su tuo žmogumi, nuomonės išsiskirs. Ir prie to paties jums dar iškrenta lazdų dvejetas. Lazdų dvejetas yra pasirinkimo korta tarp dviejų variantų. Na, pavyzdžiui, jūs renkatės tarp šito riterio, taip, ir dar kažkokio tai sviruko. Arba gali būti, kad jūs tiesiog renkatės vieną iš dviejų variantų, tai yra, kaip sakau, būti ar nebūti. Būti su juo, ar geriau būti vienam vienai, taip? Gali būti ir toks dalykas. Plus labai dažnai šita korta iškrenta žmonėms, kurie bendrauja nuotoliu per atstumą, per socialinius tinklus. Na, pavyzdžiui, yra skirtingose šalise arba tiesiog negyvena kartu ir daug laiko praleidžia susirašinėjant ar susiskambinant telefonu per nuotolį. Tai vat gali būti, kad pirmąją savaitę turėsite kažkokią tais dilemą būtent susijusią su šiuo žmogumi, taip, galbūt tas pyktis jūs privers susimastyti, ar jums apskritai toks žmogus reikalingas jūsų gyvenime, ar jūs tokį žmogų norite palikti savo gyvenime, o galbūt bus tokia dilema, įvyko konfliktas, ar jums pirmam eiti atsiprašyti, ar jūs tvirtai apsisprendę, kad jūs tikrai pirmi neatsiprašysite ir lauksite, kol kitas žmogus atsiprašys. Taipogi, jeigu ne meilės reikalai ir ne žmogus, tai taurių riteris būtent yra atsakingas už kūrybinių reikalų pasistumėjimą į priekį. Tai jeigu jūs turite kažkokių tais kūrybinių projektų savo gyvenime, tai gali būti tokia situacija, kad pavyzdžiui, kažkam nepatiks jūsų ta kūryba, kažkas gali įžeisti jūsų kūrybinius sprendimus, kažkas gali galbūt per aršiai, per drąsiai pasisakyti ir tada jūs suabejosite savo jėgom ir mąstysite vis dėlto, ar įsiklausyti į to žmogaus nuomonę ar ne. Na, bet kokiu atveju taip, kad ir ką reikštų lazdų dvejetas ir tas riteris, taip, pagrindinė korta vis dėlto yra tas kardų penketas. Tai yra, kad ir kokia situacija ten bebūtų, taip, aš čia daug pavyzdžių duodu, plečiuosi, kad jūs suprastumėt maždaug tuos raktinius žodžius ir kokia čia situacija gali būti, bet šita korta yra labai vienareikšmė kardų penketas, taip. Šita korta nėra vienareikšmė, šita korta nėra vienareikšmė, bet kas liečia kardų penketą, tai yra kažkokių tais žmonių ginčas, nuomonių išsiskyrimas, sunku surasti bendrą kalbą, ar jau yra toks gana įtemptas ginčas, taip, arba jūs bandote kažkam tais įrodyti savo tiesą, galbūt kažkas neteisingai jūs apkaltina, taip. Tai vat šita korta yra aiški. Tai vat pirmąją savaitę į pirmąjį planą gali išeiti va tokia vat situacija, kažkoksai tai konfliktas, nesutarimas, tai iškart pasiruoškite, jeigu jau nuspėjate, su kuo tas konfliktas gali būti, pasiruoškite kažkokias tai frazes, pasiruoškite kažkokius tai žodžius, kurie galėtų nugesinti konfliktą, arba patys pamedituokite prieš susitinkant su tuo žmogumi, taip. Tai nereiškia, kad jums reikia vengti to konflikto, nereikia prieš visus būti geriečių, taip, ypatingai jeigu yra peržengiamos kažkokios tai ribos, bet taipogi tai nereiškia, kad reikia eiti, kovoti ir pyktis ir lieti prakaito ir kraujo lašus to pykčio metu, taip. Suraskite tą balansą, pasiruoškite kažkaip tais, kad pirmąją savaitę gali būti toksai įvykis, na ir pabandykite tą nesutarimą pasukti tokiu kampu, kad, gautųsi kažkaip tais sklandžiau viską išspręsti su tuo žmogumi, gal net grupė žmonių. Vis dėlto, kaip sakoma, komunikacija yra menas, taip, ir pyktis taipogi reikia išmokti taisyklingai pyktis. Tai jeigu jau turėsite tokį šansą pirmąją savaitę, tai pasistengkite kažko naujo išmokti iš to pykčio, taip, ir galbūt patobulinti savo komunikaciją to pykčio metu. Padaryti kažką šiek tiek kitaip, negu jūs įprastai darote per visus pykčius, taip, ir jūs pamatysite, kad
Galbūt pagaliau ir šito pykčio rezultatas gali būti šiek tiek kitoks, negu būdavo visada iki to. Ir tam būtent gali turėti įtakos jūsų pasikeitę veiksmai pykčio metu. Dabar kalbant apie jūsų antrąją savaitę. Antroji savaitė pas jūs labai svajinga. Kadangi jums iškrenta didysis arkanas saikingumas, jums iškrenta didysis arkanas žvaigždė. Ir saikingumas yra tokia korta, kuri turi labai daug reikšmių. Viena iš pagrindinių tai kaip ir yra būtent tas saikas visose gyvenimo sferose. Balansas tarp materialių dalykų ir dvasinių. Saikas. Nepadauginkite svaiginamųjų gėrimų. Nepersivalgykite. Nepersidirbkite. Užtektinai ilsėkitės. Taipogi saikingumo korta kviečia pažiūrėti į platesnį paveikslą, į didesnį situacijos paveikslą. Pagalvoti apie ateitį. Tai yra, kad taip, galbūt man dabar yra sunku atsisakyti kažkokio tai saldėsio, bet jeigu aš dabar atsisakysiu, ateityje aš numesiu, sakykime, tą viršsvorį, kurį aš turiu, kuris man yra nereikalingas, kuris blogina mano sveikatą, taip. Arba man dabar yra sunku studijuoti, bet jeigu aš dabar prisėsiu, pastudijuosiu, ateityje aš geriau išmanysiu savo darbą, taip, savo profesiją, savo studijas ir galėsiu susirasti geresnį, geriau apmokamą darbą. Tai tas žiūrėjimas į antros savaitės situaciją iš platesnės perspektyvos, galėjimas kontroliuoti savo troškimus, žinant, kad ateityje jūs turėsite labai puikų rezultatą. Saikingumas yra labai rami korta, skatinanti būtent atkreipti dėmesį į savo dvasinius dalykus, ne tik materialius dalykus. Ta prasme, jeigu yra kažkokia tais gyvenime situacija, kur jums atrodo sunku, tai šita korta padeda tokiais žodžiais, kad ateityje bus geriau, žiūrėkite į platesnį paveikslą. Ir jeigu sunku, tai raskite tą tvirtybę, tą inkarą iš dvasinės pusės, į ką jūs galite atsiremti, taip, į kažkokią tai religiją, į kažkokį tai lektorių, kuris sako protingus žodžius, taip susijusius su gyvenimu. Turite surasti saiką ir dvasingumą, taip. Ir šita korta yra labai lėta, jeigu jūs norėsite, sakykime, kad kažkas vystytųsi labai labai greitai antrąją savaitę, tai tokio rezultato jūs negausite, nes šita korta pati iš savęs yra labai lėta, taip. Tai ką tai reiškia? Vietoj to, kad kitus skubintumėte, jūs turite paleisti vadeles, taip, atsipalaiduoti ir žinoti, kad kada bus tinkamiausias metas, tada jūs tą situaciją ir galėsite pagreitinti ir greičiau gauti tą rezultatą. Dabar kita korta, didysis arkanas žvaigždė. Žvaigždė, pasižiūrėkite, taip. Vėlgi dvi moteris, čia yra vandens tėkmė iš taurės į taurę, čia mes turime vėlgi dvi taurės, vanduo teka iš jų. Tai žvaigždė yra labai svajinga korta, svajoklių korta, gali būti, kad antrąją savaitę jūs būtent labai susifokusuosite į savo mintis, į savo troškimus, taip, daug veiksmo vyks jūsų galvoje apie tai, kokios jūs ateities norite. Tai žvaigždė, taip, apie ką mes svajojam, kokie mūsų tikslai, ką mes norim pritraukti į savo gyvenimą. Ir prie to paties mes suprantame, kad taip, galbūt aš save dabar apribosiu kažkame, bet ateityje aš gausiu tą savo išsvajotą rezultatą. Tai gali būti tokia situacija. Dabar noriu pereiti prie trečiosios kortos, kadangi jums iškrenta kardų šešetas. Kardų šešetas yra kažko tais toksiško palikimas arba kelionė kažkokia tais. Čia būtent yra dalykų palikimas, kurie jums nebereikalingi jūsų gyvenime, kurie net neša jokios naudos. Ar tai organizacija, ar tai kažkoksai tai žmogus, ar tai kažkokie įpročiai, būtent ta saikingumo korta, taip, ir kad galbūt jums yra labai sunku kažką paleisti, ar žmogų, ar situaciją, ar įprotį, ar organizaciją.
Bet jūs tai padarysite antrąją savaitę, žinodami, kad ateityje jūs gausite tą savo žvaigždutę, kurios jūs taip norėjote. Iš kitos pusės, šita korta jums gali rodyti kelionę, taip, ar tai kažkur tais, trumpas atstumas ar ilgas atstumas, nelabai svarbu, bet yra kažkur tais keliausite. Ir atkeliavę į tą kitą vietą, į jūs gali būti sutelktas kitų žmonių dėmesys, kadangi žvaigždė taipogi rodo ir, kažkokį tai populiarumą, padidėjusi kitų žmonių dėmesį į jūs, taip. Tai gali būti, kad jūs kažkur tais antrąją savaitę keliaujat ir ten būtent žmonės labai sutelkia savo dėmesį į jūs. Ir taipogi saikingumas rodo keliones, bet tokias įspūdžių keliones, ne poilsinės keliones, o būtent kai mes važiuojame į kažkokią tai ekskursiją. Mes bandome kažką tais naujo tos kelionės metu, kažkokia tais kelionė, iš kurios jūs galite kažką tais pasimokyti, taip, kadangi tai yra šaulio korta, o šauliai pas mus labai mėgsta mokytis per patirtis, tai ir jūsų šita kelionė gali būti susijusi su kažkokiomis naujomis patirtimis, mokslais, taip. Tai dar kartą apibendrinant, kaip jums šitos kortos gali išsipildyti, ar jūs paliksite kažkokius tai toksiškus žmonės, toksiškas situacijas antrąją savaitę dėl savo geresnės ateities, taip, kad ateities perspektyvos būtų žymiai geresnės. Taipogi žvaigždės korta rodo viską, kas susijęs su žvaigždėmis tiek tiesioginė, tiek perkeltinė prasme. Tiesioginė prasme, tai pavyzdžiui, kelionė gali būti į astronomijos observatoriją Molėtuose, pavyzdžiui, taip, tai yra kelionė, pažintinė kelionė, kurioje sužinosite kažką naujo ir tos žinios bus susijusios būtent su dangaus kūnais, su žvaigždėmis, su planetomis. Kita galimybė, žvaigždės korta gali įsipildyti taip, kad jūs sutiksite kažkokį tai įžymų žmogų. Tai pavyzdžiui, bus kažkokia tais pažintinė kelionė, jūs kažkur tais keliaujate ir toje šalyje, tame mieste, toje šventėje jūs sutiksite kažkokį tai žinomą žmogų. Arba tiesiog turėsite kelionę, kurios metu žmonių dėmesys labiau kryps į jūs. Ir jums bus svarbu išlaikyti būtent tą balansą ir saiką, kad kelionė būtų sėkminga, taip, ir neturėtumėt jokių problemų su sveikata, taip, ar su savo emocinė būsena. Toliau trečiąją savaitę pas jūs vėlgi kelionių korta, vėlgi pirmų žingsnių korta, nostalgijos kortos, toks jausmas, kad gali būti kažkoksai tai šeimos susibūrimas arba kažkokie tai ryšiai iš praeities gali ateiti. Kodėl taip sakau? Jums iškrenta taurių šešetas, lazdų trejetas ir lazdų devynetas. Noriu pradėti nuo taurių šešeto. Taurių šešetas yra nostalgija, kažkas tai susijęs su jūsų praeitimi. Dainos iš praeities, žmonės iš praeities. Vietos, kuriuose jūs buvote savo vaikystėje, paauglystėje, galbūt čia netgi tęsis ta kelionė, kuri gali antrąją savaitę prasidėti. Ir vis dar jūs, pavyzdžiui, aplankysite kažkokias vietas, kuriuose buvote anksčiau, taip. Bet nebūtinai gali būti tiesiog, kad trečiąją savaitę kažką darysite, kas jums primins apie praeitį, ar pamatysite kažkokius tai žmonės, kuriems primins praeitį, taip. Ir prie to paties jums dar iškrenta lazdų trejetas, o lazdų trejetas gali reprezentuoti keliones arba kažkokį tais pirmąjį realų veiksmą iš jūsų pusės. Ne tai, kad jūs laukiate kažko tais, bet jūs pati žengiate kažkokį tai žingsnį, taip? Žengiate žingsnį naujos pradžios link. Ar turėsite būtent tą kelionę? Ar inicijuosite kažkokį tai susitikimą būtent su tai žmonėmis iš praeities, tai būtent iniciacija bus iš jūsų pusės. Ir prie to paties jums dar iškrenta lazdų devynetas, o lazdų devynetas rodo ribas. Asmeninės ribas gali būti, kad pavyzdžiui, jeigu turėsite susitikimą su žmogumi iš praeities,
Jūs norėsite nubrėžti tam tikras ribas, nes jausite, kad žmogus peržengia jūsų asmeninės ribas savo būtent kažkokiais pasisakymais. Gali būti ir šalies ribos. Tiek šita korta rodo keliones, tiek šita korta gali rodyti kelionę. Tai yra, kad jūs peržengsite savo šalies ribą. Taip, tai reiškia jau kelionė kažkokia tais į užsienį. Na ir taipogi lazdų devynetas rodo pervargimą, nuovargį. Bet šita korta sako, nepasiduokite, padarykite viską iki galo. Jūsų ramstis bus jūsų praeities išmoktos pamokos, kompetencijos arba kažkokie tais artimieji, kurie jums padės praeiti per tą situaciją. Taurių šešetas gali būti asmeniniam santykiam labai maloni korta. Jeigu neturėsite jokių nostalgijos momentų ar žmonių iš praeities, tai gali būti kažkokie tais būtent vyro ir moters santykiai, kažkokios tai dovanos, kažkoksai tai romantinis pasimatymas. Bet jeigu jausite būtent trečiąją savaitę, kad kažkas peržengia jūsų asmeninės ribas, drąsiai brėžkite tą brūkšnį. Na, o jeigu jausite didžiulį nuovargį, tai tiesiog susikaupkite ir pasistengkite pabaigti tą dalyką, tą užduotį, tą projektą ir jūs tikrai ateityje turėsite puikų rezultatą. Taip, galbūt jūs jau ne pirmą kartą susidurite su tuo, kad jūs esate labai pavargęs, o reikia pabaigti kažkokią tai užduotį projektą. Ir jūs jaučiate, kad šita situacija jau jums buvo kažkada tais tokia pati, beveik identiška. Ir kaip jūs puikiai jautėtės, kai jūs pabaigėt, kai jūs nepasidavėt, kai jūs pabaigėt tą dalyką. Ir ta nostalgija apie praeitį gali ateiti ir ta nostalgija gali jūs sustiprinti, kad taip, aš nepasiduosiu. Aš žengsiu tą žingsnį, šita rožė yra mano ta atrama, tas ramstis, į kurį aš pasiremsiu, taip, žengsiu tą pirmąjį žingsnį pagal lazdų trejetą, rizikuosiu ir turėsiu puikų rezultatą. Tai tiek emocinės, tiek fizinės stiprybės gali iš jūsų pareikalauti būtent trečioji savaitė, bet ketvirtąją savaitę aš kiek suprantu, kad jūs jau greičiausiai pabaigsite tos trečiosios savaitės sunkius dalykus, nes ketvirtoji savaitė tai pas jūs yra visiškai nuostabi, jums iškrito 3 ugnies kortos, jūsų stichijos kortos, jums iškrito lazdų tūzas. Lazdų tūzas tai yra kažkokia tai kibirkštėlė užsidegusi jumyse, kažkokia tais netikėtai atsiradusi motyvacija, kažkokia tais nauja aistra. Daugiau judėjimo, kažkoksai tai hobis, bet judrus, aktyvus hobis, taip. Viskas, kas susiję su intencija daryti, eiti į priekį, siekti. Prie to paties jums iškrenta lazdų dama, jeigu esate moteris, tai esate būtent jūs, kadangi tai yra ugnies stichija, taip. Avinai pas mus yra ugnies ženklas. Šita dama būtent taip pat kaip ir šitas lazdų tūzas. Čia ne ta energija, kai žmogus laukia, kol kažkas jam kažką padarys. Šita dama yra tokia, kad ko noriu, to ir pasiekiu. Aš esu savo gyvenimo šeimininkė ir aš padarysiu taip, kad aš pasiekčiau to, ko aš noriu, nesvarbu, kiek man reikėtų ko daryti, bet aš viską padarysiu. Na ir su tokiu užsidegimu beeinant, jums dar iškrenta ir didysis arkanas Saulė, vienas pozityviausių, tai yra didžiulis energijos antplūdis. Jūs labai gražiai atrodote. Saulė vis dėlto yra tas dangaus kūnas, kuris traukia visų dėmesį, kuris yra matomas, taip. Gali būti, kad padidės vėlgi matomumas, kad jūs žmonės atkreips dėmesį. Ar dėl jūsų tos vidinės energijos, ar dėl jūsų išorės, kaip jūs gražiai atrodysite, spinduliuosite tiesiog ir iš išorės, ir iš vidaus. Saulė yra sėkmingi finansiniai sandoriai, dideli pinigai, gera karjera. Saulė rodo džiaugsmą ir tokį džiaugsmą, kokį mes patyrėme tik vaikystėje, tai yra per tuos pirmuosius kartus.
kai mes tikėjome stebuklais, kai viskas, kas įvykdavo mūsų gyvenime, atrodė nuostabu ir magiška. Tai va čia yra būtent tokio tipo džiaugsmas. Bet prie to paties, ką mes galime dar čia pas jūs įžvelgti, tai yra subrendusi moteris ir Saulė būtent vaikų korta. Tai yra mama ir vaikas, tokie santykiai ir būtent va ta lasda kažkokie tais, pavyzdžiui, paskutinę savaitę galite sužinoti, kad laukiatės. Arba kažkokia tais užsimsite nauja veikla, jeigu turite vaikų, tai gali būti, kad su savo vaikų užsimsite kažkokia tais nauja veikla, būtent kaip mama ir vaikas, taip. O galbūt tai bus jūsų mama, o jūs esate šitas vaikas, tai bus vėlgi, mamos ir vaiko santykiai kažkokie tais bendros veiklos, bet kad ir kas bebūtų, visos 3 saulėtos kortos, ugningos kortos, imkitės motyvacijos, veikite, judėkite, darykite, 4 savaitė bus jūsų kai jūs būsite ant to raudonojo kilimo, viskas eisis kaip per sviestą, turėsite kažkokią tai priežastį džiaugsmui. Na ir jūsų patarimui iškrito lazdų karalius. Aišku, šitoje kaladėje vėlgi mes matome moters figūrą, taip, bet iš tiesų tai yra lazdų karalius. Čia mes turėjome lazdų damą, taip, o čia yra lazdų karalius. Mažai jie kuom skiriasi, kaip patarimas, ką reiškia lazdų karalius. Imkitės veiksmų, rizikuokite, būkite tokiu įkvėpimu kitiems, kad net kiti norėtų sekti jūsų pėdomis, klausyti jūsų išminties. Jeigu turite kažkokių tais svarbių išmoktų gyvenimo pamokų, kažkokios tai išminties, dalinkitės tą išmintimi. Jeigu turėsite galimybę pasirodyti ant scenos prieš kitus, taip, ar tai darbe prieš kolegas, ar tai studijose prieš kitus grupiokus, ar tai darbo pokalbyje, taip, prieš galimus darbdavius. Išnaudokite tą progą, spindėkite, žibėkite, rodykite savo valdžią. Ir aišku, nebijokite prisimti atsakomybės, taip, nes su didžiulė valdžia ateina ir atsakomybė. Tai žodžiu, laikykite gyvenimą vadeles savo rankose, taip, darykite, ką jūs norite daryti ir jūs tikrai pamatysite, kad mėnesis nenuėjo bergždžiai, kad jūs tikrai būsite vienu laipteliu arčiau savo kažkokio tais tikslo, kurį jūs turite užsibrėžę tam savo ilgajam laikotarpiu. Tai avinai, linkiu jums didžiausios sėkmės vasario mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę. Nepamiršti pasidalinti prognozę su tais artimaisiais žmonėmis, kuriems ji gali būti naudinga. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, būtinai užsiprenumeruokite šį kanalą, kad nepraleistumėte svarbių prognozių. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.